Labas vakaras, futbolo aistruoliai, sveiki įsijungę tiesioginę futbolo TV transliaciją. Jonas jau mano minėtasis Ernestas Vėliulis, aišku, ir šiek tiek pasislinko. Pasikeitė vietomis futbolininkai. Standartinė situacija, kaip žinome, standartinės situacijos yra Marijampolės Sūduvos komandos varikliukas. Čia greunamas yra prie vartų Semiras Kerla, Liepajos komandos futbolininkas šiose rungtynėse. Čia Ivanas Kardumas gaudo kamuolį, tačiau keturiais balais. Ir tai buvo apskritai pats geriausias rezultatas visose rungtynėse. Čia štai toks bandymas ir kampinį. Pavyksta uždirbti Sūduvai. Ivanui Kardumui kaip ir nekyla. Čia reikia susirinkti varžovus ir rungtynės, tačiau tą padarykime galbūt po šios atakos. Matulevičius, jo, geras perdavimas ir Dabirbickas reikia perdavimo ten dešiniau. Andro Švirliuga, jo, štai toks bandymas ir... Bet labai užtikrintai Abubakras užaidžia. Tiesa, tęsiasi. Latvijos komandos ataka ir Ivanas Kardumas vėlgi gaudo kamuolį ir tas nemažai Sūduvos futbolininkų ten. Baudos aikštelėje Slavickas ir jo perdavimas ir... Tiek nedaug trūko, kad pasiektų kamuolį čia Giedrius Matulevičius. Čia gali būti pavojinga, perdavimas į baudos aikštelę ir čia Ivanas Kardumas jau negali padėti savo komandai. Liepaja muša įvartį ir 1-0 ši komanda priekyje iš karto griebia kamuolį ir neša. Aikštės vidurio link, Seidina Keita muša pirmąjį įvartį ir dabar aišku gali kilti didesnių problemų, įtampa dabar be jokios abejonės. Kyla vis vėliau Metalurgs klube ir galiausiai, kaip jau minėjau, 2014 metais persikelė į Liepaja. Čia epizodų taip pat nematėme daug, jeigu neskaičiuotume to įvarčio. Čia dar vienas pavojingas epizodas, Krašauskas smūgiuoja iš puikiai. Žaidžia Marijanas Ilti Parmakovskis, leidžiasi dešiniuoju kraštu, perdavimas Ovidijui Verbickui, Verbickas ir... Dabar Karolis Laukžemis, galima pabandyti išsaugoti kamuolį aikštėje, tai Vaidas Slavickas. Prie kamuolio tokiose situacijose, čia pavojingas epizodas. Gataka, dabar keturi Sūduvos futbolininkai liko varžovų aikštės pusėje, gali būti pavojinga ir laimė pavyksta čia apsiginti. Tai grožėtis tokiais epizodais. Matulevičius, jo, labai geras perdavimas, nuo šalies nėra, Alti Parmakovskis. Baudos aikštelėje, Marijanas Alti Parmakovskis ir nekas. Robertas Vėžiavičius, čia pražangos nėra, reikia žaisti toliau, Janušauskas į kraštą, ten yra Andro Švirliuga, jo, perdumas Vėžiavičius ir kiek nedaug trūksta iki įvarčio Roberts. Turime dabar jau net tokių gerų ir malonių žinių, čia Ovidijus Serbickas, jo smūgis ir gelbsti savo komandą. Šias rungtynes stebėti padėjau aš, komentatorius Lukas Gintautas ir iki kitų susitikimų, viso.